Kaštoniniai – magnolijų nuo augalų pošimis, kuriam priskiriami vasarą arba amžinai žaliuojantieji medžiai ir krūmai. Klevas – sapindinių šeimos, kaštoninių pošimio augalų gentis. Genties pavadinimas kildinamas iš lotyniško žodžio eiser – smailus, aštrus ir graikų kalbos žodžio akros – smailus. Beveik visi klevai mėgsta atviras, saulėtas vietas, bet sausrų nemėgsta. Kaštonas – magnolijų nuskyriaus, sapindinių šeimos augalų gentis. Bilė – magnolijų nuskyriaus, sapindinių šeimos lapus metančių arba amžinai žaliuojančių medžių gentis. Paprastasis kaštonas – magnolijų nuskyriaus, sapindinių šeimos, kaštoninių pošeimio lapus metančių vienanamių medžių rūšis, kurio moteriški ir vyriški žirgininiai žiedai sukrauti ant to paties vieno medžio. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.